Jei ji bebūtų, visi labai laukiame pirmųjų žiedų ir be abejo pirmojo derliaus. Jeigu kalbėtume apie natūraliomis lauko sąlygomis pražystančius ir derančius augalus, turbūt neaplenkiamas yra valgomasis sausmedis. Jis pražydo balandžio viduryje, o jau antroje gegužės pusėje galima tikėtis ir pirmųjų uogų. Pavasarį, kuomet pradeda žydėti, sausmedžiai, turbūt patys pirmiausiai ir patys įdomiausi augalai, ta prasme, kad anksčiausias derlius, kurį galima paragauti mūsų sąlygomis. Iš tiesų, sausmedžių yra gana daug, mokslininkai iki galo nesutarė, bet gamtoje nuo 180 iki 200 rūšių priskiriama. Toli gražu ne visos valgomos, vijokliniai sausmedžiai nevalgomi, taip pat mūsų miškose randami paprastieji sausmedžiai. Kauno botanikos sode yra per 30 skirtingų veislių ir formų valgomųjų sausmedžių. Tai vienas atspariausių šalčiams ir anksčiausiai derantis uogakrūmis. Sausmedžių uogų skonis gali būti nuo karstelėjusio rūgštaus iki saldaus, priklausomai nuo veislės. Dalis jų labai skanios, kitos gal ne tokios skanios, kartokos, bet nežiūrint to, sausmedis yra ir labai įdomus tuo, kad ankstyva uoga Lietuvos sąlygomis tikrai verti. Kartais net anksčiau negu braškės. Taip, ankstyva uoga, šiemet tikimės labai ankstyvo, nes pavasaris toks ankstyvas, jeigu žinoma, kokios nebus ypatingo šalnų šiaip, krūmai yra atsparus. Tik sakiau, skonis skiriasi, bet sodininkam mėgėjam labai verta turėti dėl to, kad nežiūrint mažo derliaus, tai yra pirmi vitaminai. O turtinga sudėtis uogų ir organinės rūgštys, ir cukrus, ir vitaminai. Žodžiu, tai yra mūsų pirmas toks natūralus maistas, vaistas ir vitaminų šaltinis pavasarį. O kada galima tikėtis pirmųjų sausmedžio uogų? Na, kaip matote, jau sausmedis baigė beveik nužydėti. Na, tarkim, po kokių 3-4 savaičių galima tikėtis, kad priklausomai nuo oro, žinoma, bet jeigu oras bus palankus, tai turėsime pirmasias uogas. Taip, šiemet gali būti net ir šitai. Ar sausmedžio veislės skiriasi savo derėjimo laiku, yra ankstyvesnės, vėlyvesnės? Truputį gal ir skiriasi, bet ne taip ženkliai, gal daugiau skiriasi uogų forma, dydžių ir skonius. Nes vienos uogos gana karčios, kitos tiesiog jau galima sakyti desertinės puikios uogos. Ir tos stambesnės, žinoma, pirmąją paukščiai jau paragauja, jie žino, ką reikia pasirinkti. Iš tiesų, tai manau, kad tokį krūmą turėti sodininkam mėgėjam labai vertėtų. Kaip matote, sausmedžiai yra ir gana gražus, ir dekoratyvus, ir vat, jeigu toks oras bus neblogas, tai turėsime nemažą derlių šitų krūmų. Sausmedžiai uogos noksta palaipsniui, tad jomis mėgautis galima ilgesnį laiką. Ant vieno suaugusio krūmo sunoksta iki 2 kg uogų. Žinoma, pirmiausia, jų ragaujame šviežių, tačiau skani ir sausmedžio uogų išvirta uogienė. Ji šiek tiek primena mėlynės. Sausmedžiai yra Sibiro augalai, todėl jų trumpa vegetacija anksti pražysta, greitai sunokina uogas ir pradeda ruoštis ramybės periodui. Sausmedis labiau skirtas sodo paįvairinimui, pasigardžiavimui ir pasimėgavimui ankstyvų derliumi.